Esu Benas Pietinis, žaidžiu futbolo klube Lietavą, gynėjo poziciją, man 19 metų. Kuo norėjai tapti, būdamas mažas? Futbolistu iškart norėjau. Daugiau nieks nedomino? Ne. Tai tavo pirmieji žingsniai futbole, pirmas treneris? Pirmas treneris Vytautas Stanevičius. Už viską esu jam dėkingas, ko esu dabar. O mano grupė, kai pradėjau lankyti 6 metų, dar nebuvo mano grupės. Tai močiutė pažinojo trenerį, aprašė, kad paimtų mane prie vyresnių. Esi dar jaunas, bet jau futbole nenaujokas, tave kvietė į įvairaus amžiaus Lietuvos rinktinės. Tai kada ir kur teko pirmą kartą atsivaukti Lietuvos rinktinį ir kokiai? Pirmą kartą U16 buvo stovykla, Šilutį atsimenu. Žaidėm prieš Latvius, tada žaidžiau visas varžybas, sužaidėm 1-1 ir nuo to laiko iki U19 visose buvo. Įsimintiniausi tavo ne tiek įvarčiai, kaip žaidimas prieš kažkokią tai pajėgę komandą, kur ir pat atsiskleidėjai? Nesenai čia po kovo mėnesį prasidėjęs jau buvo čempionatas, su rinktine buvom Švedijoje. Tai įmušiau išlyginamą įvartį ir sužaidėm su Švedais 1-1. Tai va tas turbūt ir buvo įsimintiniausias. Tavo mėgstamiausias futbolininkas, į kurį lygiuojas? Turbūt nelabai yra tokių. Tradicinis klausimas. Jei ne futbolas, tai? Nežinau, net neįsivaizduoju, futbolas visas gyvenimas. Esi jonavietis. Kurią mokyklą baigėjai ir ar dabar mokaisi, dirbi? Baigiau Jeronimo Ralio gimnaziją. Šiais metais įstojau kolegiją. Būsiu miškininkas. Neįlinė profesija? Tavo hobis? Futbol. Visas mano gyvenimas futbolas, aplink vien futbolą. Jeigu viskas susiję su futbolu, kokį save įsivaizduoji po 15-20 metų? Pasakysiu, ne kokį įsivaizduoju, kokį norėčiau matyti. Tai norėčiau žaisti aukštam lygį, ne Lietuvoje kur nors, kad galėčiau gyventi iš futbolo. Grįžkim prie Lietavos. Kaip pats vertini nueitą futbolo klubo kelią ir ko tikiesi sezono pabaigoje? Manau, nuėjom labai gerai iki šiol. Niekas turbūt sezono pradžiai nesitikėjo iš mūsų tokių rezultatų, bet visiems įrodėm, kad galim ir tikiuosi pačiam gale kelsim taurę pirmos vietos. Kaip vertini naujuosius komandos strategus Bezikornovą ir Ragauską? Gerai vertinu, tai rezultatai kalba patys su savimi. Dėkui už pokalbį ir sėkmės. Ačiū.